Labadiena, gerbėmieji žiūrovai, šiandien mes su jumis Panevėžyje, Žemynos progimnazijos stadionas ir Top Sport pirmos lygos 13 turas, ataka, kuriuo kraštu atakuoja Ekranas. Perdamas į baudos aikštelę, krenta Granauskas ir kamuolį išmuša. Praktiškai jau prie važiuovo baudos aikštelės, baulingi judesiai, perdavimas smūgis tiesiai į Robertą Granauską, bet tai buvo gana pavojinga. Gal prisiminkime kitus sutikimų rezultatus. Po šios atakos pavojinga situacija, Granauskas atrėmė Eimanto Abalį. Abalį jau baudos aikštelė, perdavimas atgal, reikia smūgio, bet smūgiuot kol kas neleidžia smūgis ir Robertas Granauskas. Gelbsi dar kartą situaciją, kairė, ten Jusufas jau baudos aikštelėje, Jusufo bandymas smūgiuoti, čia kamuolys visai šalia virpsto. Visai kamuolį nepasiekė, bet šiame epizode to ir nereikėjo. Ketvirtasis teisėjas Karut. Oi, kokia klaida, Janušas klysta ir čia jau viskas. Įvartis skrieja į šeimininkų vartus, labai grubi Oskaro Janušo klaida, o Nika Toklikišvilis tos klaidos neatleidžia. Visiškai tik užuojautą galiu pareikšti. Gali ir pabėgti šis Nevėžio žaidėjas, yra pakankamai greitas, smūgis, atremia šį smūgį Šitanė, geras buvo sumanymas, bet dar kartą apsiginti. Vis tik tai Ekranui išsigelbėti nepavyks. Taip, paskutinis šios dienos rungtynių teisėjo švilpukas.